Dar pradžioje video pamiršau paminėti kritikai visi, aš juos vadinu ne kritikais, o kritikais, o iš viso aš nesuprantu, kas yra kritika, manęs kalba būna klientai, man klaus, kaip tai man atsilaikai prieš kritiką, tai normalu. Sakau, jeigu aš turiu 10 sekėjų, tai aš turėsiu vieną kritiką, ne, kuris krenta pastovi. O kur krenta? Čia krenta. Viskas čia yra. Jeigu aš turiu 100 sekėjų, tai aš turėsiu 10 kritikų. Jeigu aš turiu 1000 sekėjų, aš turėsiu 100 kritikų. Ir jeigu aš turėsiu 10 tūkstančių sekėjų, aš turėsiu 1000 kritikų. Nu, kaip aš santykį aš čia paėmiau kaip pavyzdį, ne? Tai normalu, kad daug atrodo kritikų, bet dar daugiau yra sekėjų. Ką aš darau su jiems noriu pasakyti, ką aš darau su jais? Pirmiausia, jeigu komentaras nėra įžeidžiantis, o tiesiog toksai, vat, nu, švelni kritika, bet tokia, nu, tau skirta ta kritika, kurią žmonės vadina kritika, aš tai nematau jos kritikos, paaiškins, kodėl. Reiškia, aš ištrinu tą komentarą. Kodėl? Todėl, kad jeigu mano teritorijai, mano sode, mano darže, mano namuose kažkas ateina ir mėta man šiukšlės, tai aš tą žmogų išprašysiu iš tos teritorijos su visomis šiukšlėmis. Tai yra mano teritorija. Tai yra, jeigu yra mano puslapis ir tu mano puslapyje nori kritikuoti, tai aš tave labai greitai išprašysiu. Tai aš pirmiausia, pirmą kartą, ką aš darau, aš niekada nebaninsiu žmogaus, aš pirmą kartą ištrinu tą komentarą. Jeigu būna be galo švelni kritika, aš pasistengsiu tau padėti suvokti kitaip. Jeigu bus grubesnė kritika, aš ištrinsiu tą komentarą. Tačiau jeigu tu parašysi antrą kartą komentarą kažkada, kažkur kitur, aš tave užbaninsiu. Kaip be būtų keista, per tiek metų pas mane buvo iki šios dienos užbaninti tik 3 žmonės. Jūs nepatikėsit, bet mano puslapyje yra užbaninti tik 3 žmonės. Tai nereiškia, kad aš esu tas, kuris greitai kapoja, vadinkim, galvas socialiniuose tinkluose, o iš tikrųjų tas, kuris nori padėti žmonėms. Bet, žiūrėkit, noriu aš kitą vietą pasakyti. Kas po velnių yra tavo smegenėlėse, jeigu tau ateina vidinis toks vat noras ateiti parašyti šlykštų, žiaurų, grūbų, negražų komentarą. Kokio lygio yra pas tave čia sugedę ir iki kokio lygio yra tavo gyvenimo prasmė, tavo gyvenimo tikslai, jeigu tu nori rašyti kažką žmogui žaidžiančio, reikšti pasipiktinimą, reikšti agresiją. Kas pas tave čia yra sutrikę iki tokio lygio? Ir ar tu esi laimingas ir patenkintas tai darydamas? Ar tai sukuria tau kaip žmogui, ar tau sukuria vertę? Ar tu jautiesi laimingesnis, fainesnis, daugiau pasiekęs, sukūręs geresnius, nežinau, santykius, turėdamas geresnį sveikatą, užsidirbęs galbūt daugiau pinigų, jeigu kalbame apie finansus? Ar tu sukūrei kažką tai darydamas? O tiesos žinojimas labai paprastai. Jeigu aš paimsiu stiklinę ir dabar va išpilsiu, ant kelnio, mano kelnis bus šlapias. Tai tiesa ar ne? Jeigu tai man kažkas pasakys, aš sakysiu, nežinau. Aš vis laik sakau, nežinau. Bet jeigu aš nors kartą būsiu taip padaręs, apsipylęs ir sušlapsęs kelnis, aš sakysiu, tai tiesa. Tai tiesa. Ir nieks man jos negalės paneigti. Ir aš negaliu sakyti, aš tikiu. Aš tai turiu šitą tiesą. Tikėjimas tai yra, nu, žudimas žmogaus. Tiesos turėjimas tai yra tavo tikroji tiesa. Tai jeigu kalbėti apie organizmą, tai aš turiu visą tą tiesą. Ir nėra kitos. Sako, yra mano tiesa, yra tavo tiesa. Ne, nėra. Tai lygiai tas pats apie kritiką. Tai yra mano tiesa, yra tavo tiesa. Ne, nėra. Nei mano, nei tavo. Yra tik viena tiesa. Visa kita yra paistalinė. Visa kita yra tavo įpračiai, visa kita yra tavo įsitikinimai, visa kita yra tavo gyvenimo būdas. Bet, žiūrėkit, kodėl aš, pavyzdžiui, nematau, sakau, kritikos? Aš nematau kritikos, nes aš matau kitą dalyką. Aš matau, kaip tas žmogus jaučiasi šiandien. Kokia žmogaus šiandieninė būsena. Koks jo gyvenimo, nu, netgi būdą galim pamatyti, jeigu tai ilgesnis komentaras, ane? Bet tai nėra apie mane. Tai yra apie jį patį, kaip jis šiuo metu jaučiasi. Lygiai tas pats ir santykiuose yra. Kai antra pusė ant tavęs pyksta, rėkia, priekaištauja, nepatenkita kažkuo ir ant tavęs pyla, vadinkim, purvą, kabutėse, tai nėra apie tave. Moteris. Jeigu vyrai grįžta pikti iš darbo ir yra nepatenkti, priekaištauja ant jūsų, tai nėra apie jūs. Bet tai nėra apie jūs, tai yra apie jį patį,
kaip jis šiuo metu šią akimirką jaučiasi, kokia jo būsena, kokie jo jausmai. Ir tai yra kažkas pas jį atsitikę galvoje arba nežinau, jo darbe arba jo apskritai gyvenime. Ir tai nėra apie jūs.